dalyvauti Europos ar pasaulio čempionatuose savo šalyje - kiekvieno žaidėjo svajonė. Labai smagu, kad tokią galimybę turės mūsų naujoji futbolo karta. Man garbė prisidėti prie šios neįlynės šventės ir tikiuosi, kad ji padės futbolui Lietuvoje stieptis aukštyn. Džiugiuosi, kad futbolo čempionato rungtynės bus galima išvysti ir mano gimtajame mieste Kaune. Linkiu sėkmės ir kantrybės visiems ruošiantis čempionatui. Pasimatysime vasarą Lietuvoje. Iki.